Ir mūtę pažįstu nuo gimimo. Ji gimė labai mažytė, mažutė kaip coliukė. Po to ūktelė pradėti darželį, kaip visi vaikai. Ji buvo labai linksma mergaitė. Bėgo laikas ir maugo, pradėti mokyklą. Bet sunkiausias momentas Irmos gyvenime buvo, kai jis ėjo 15 metų. Tada mirė Irmos tėtis, vienas mano sūnų. Bet susitaikius su netiktimi, Irma vis tiek žengė pirmyn. Jis turėjo mokytis Šiaulių kolegiją, kur pabaigė aplinkosaugos specialybę. Pabaigė mokslus, pradėjo škot Lietuvoje darbo. Bet darbo neradus čia, išvyko su draugu į Olandiją. Dabar ten jau 2 metai. Aš pasilgstu juos. Vis galvoju, kaip jai sekasi ten. Dabar apie metus dirbu drabužių parduotuvės sandėlyje. Dirbu arba su skaneriu renku drabužius, arba stoviu prie konvejerio. Man asmeniškai pats baisiausias darbas yra stovėti prie konvejerio, kadangi tai tiesiog žudančios monotonijos darbas ir jį turiu daryti 8 valandas per dieną. 5 dienas ir į savaitę ir kartais netgi dar ilgiau. Aišku, kiekvienas darbas turi savų privalumų, savų trūkumų. Maniškiam darbe dabar patinka, kad dirba ganėtinai daug žmonių iš įvairių šalių ir tas yra įdomu, kadangi tu su jais susitinki, pasikalbi, kažkaip spėjau sužinai daugiau apie tų šalių dabartinę padėtį, jų kultūrą, daug įvairių dalykų iš tų žmonių, negu kad skaitydamas kokią sausą knygą ar žiūrėdamas kažką per televizorių, kadangi jie tikrai turi daug ką papasakoti. Taip pat kaip ir asmeniškai, kaip lietuvis, gali pasakyti ganėtinai daug apie savo šalį, kas vyksta joje šiuo metu. Tai tas yra įdomesnė darbo dalis. Bet kaip bebūtų, darbas yra darbas ir tikrai tikiuosi su laiku kada nors susirasti geresnį darbą. Aišku, geriausiai norėčiau pagal savo profesiją, bet na, gal kada nors tai bus. Eglutė skarota, eglutė žalia. Aš šiek tiek gal gražiai. Aš pats neskiriu savo žodį. Tokia. Gal mažesnė, tai nors šiaurės, nors tokia, bet kreiva, ne? Čia dar šiek tokios siauros. Tik biški šakas kažkaip iš šūnus jų. Čia gal netrodytų. Aha. Nu, dar pasižiūriu. Aš noriu dydelas. O džiek tokia yra. Šito gal jau gražesnė. Džiek dar tokia. Tokia. Mach heute diese Koffer. Ja,
pradžioje, kai atvažiavau, buvo kažkaip sunku ir įdomu tų pačių metų Olandijoje kažkaip vis vien ieškaisi darbo, žiūri gyvenamos vietos, taip daug įvykių per pirmus pusę metų. Taip pat sunku tai pagrindė dėl to, dėl kalbos žinių visiško neturėjimo ir dėl gal dėl įstatymų skirtumų tarp dviejų šalių. Geriausiai prisimenu, vieną iš pirmųjų dienų laukiau autobuso ir vis atsistojus galvojau, kaip dabar pasakyti stotelės pavadinimą, nes tokio žodžio netgi ištarti nelabai sugebėjau tuo metu. Įlipau į autobusą, padaviau pinigus ir vis bandžiau jį kaip nors ištarti. Vairuotoja mane kažkaip tai bandė labai suprasti, matas nuo širdžiai nusišypsojo ir įleido. Ir išlipant vėl pamojavo ir atsisveikino taip linksmai, tai suteikia kažkaip tai tokį pasitikėjimo jausmą, kad vis viena aplinkiniai žmonės supranta, kad tau sunku ir tau prie to paties padeda. Okay, I'm going to be Santa Claus. I will be Santa Claus. Okay. Santa Claus. We're gonna start. And who's been bad and who's been good today? I'm gonna put my arm down and I'm gonna read. You've been naughty today. I've been so bad. Let's go for this one. And this is for one ugly son of a gun. Thank you. Mr. Gadute. Gadute. He starts 11. Hey! But I don't have USB. Okay, next person. This one. And I know this is for a meow. No. Kitty on it. Meow! It's a pen. It's an umbrella. Umbrella? Yeah. It's a shoe. It's a bottle opener. Jep, Janneke. Yra Olandų pasakėlė, kuri yra įžymi per vaikus, ilgus. That goes deep into the Dutch culture. I think everybody in Holland who is going to school here knows Jep and Janneke. Everybody. You start to read with it. It's easy reading. It's good. It's for kids until 8 years.